Labas draugai, labas Eitvidai, Domantai, nuolatiniai, Deimantė, labas, labas. Taip, reikia iš jūsų dviejų pliusų. Ar girdite ir matot, ar viskas ok? Vedu dabar per Facebook'o, tai šiek tiek kažkaip labai tas ekranas toks. Bet ok. Taigi, ar matot ir girdit mane? Liuks. Matau pliusus. Labai gerai. Taip. Ok. Pabandysim šiandien kartu. Tikiuosi, man padėsit savo klausimais. Tokia sudėtinga tema. Matote, ne, kad noriu tai pamastyti, pagalvoti, pasidalinti su jumis, kokias išvadas mes galim pasidaryti po jau porą metų pandemijos, koronaviruso, karantinų ir ko tik neįvyko per šios 2 metus. Ir pabandysim jo, analizuoti, padaryti išvadas ir pabandysim prognozuoti ateitį atitinkamai, tai kodėl tą reikia daryti. Nu, pirmas dalykas, kad tu augi kaip asmenybė, kaip prognozuoji. Antras dalykas, nu, gali pasiekti savo tikslų, atspėti, kas bus, įvykius numatyti, atitinkamai, nu, nenukentėti ir kad viskas būtų su jumis gerai. Labas, labas, labas visiems. Ok. Taip, gerai. Iš jūsų man reikia pliusiuko labai gerai, tai dabar reikia dar iš jūsų pasidalinimo, laiko. Čia jūsų darbas, turite jį padaryti, mainais už tai, ką aš pasakoju. Būsiu labai dėkingas. Taip, sorry, aš čia šiek tiek žiūriu, nes senai jungiausi pats per Facebook Live, tai žiūriu, kas čia pasikeitė ir taip toliau. Tu vat jūs kol jungitės. Puiku, ir po truputuką pradėsim. Jo, ačiū už laikus, super. Taip. Tuoj pažiūrėsim pas mus kokią temą, ne? Kad, nu, pradedam, ne, jau 3 minutės po 8, visi paskui galėsit pažiūrėti įrašą, aš manau, kad įkelsiu YouTube'ą. Nu, mūsų gyvenime, jeigu žiūrėti taip labai labai plačiai, ne, pas mus yra 3 svarbiausia dalykai šiam pasaulyje, kur mes gyvenam, tai civilizuotam tokiam, ne, sakykime, civilizuotam, ne džiunglėse, ne, ten kitos taisyklės. Pas mus labai paprastai. Svarbiausia, kad mes turim mokėti, analizuoti, suprasti, tame tobulėti, tame gerai jausis, tai yra santykiai ir žmogus, tai yra aš ir santykiai, toliau visuomenė, sociumas, ne, ta aplinka, kuriuo mes gyvename visą laiką. Viską darom su žmonėmis, ne, o ne šiaip su kažkokiais robotais, kol kas bent jau. Ir realizacija karjera, kaip mes išgyvenam, kaip mes išsilaikom šiam pasaulyje. Šiandien pas mūsų žmogus ir santykiai. Ir pažiūrėsime, iki kur mes dasigyvenam, kas gero, kas blogo, ką su to daryti. Taigi, jūs galite užduoti visada klausimus. Taip aš pažiūriu, kas susijęs su šia tema. Galiu skirti laiko iki 2 valandų, turiu, galim ramiai pamedituoti, pagalvoti, kas vyksta, kas toliau bus. Nes žinau, kad daugelis iš jūsų, žinau tą, dauguma žmonių, jie laukia, kad viskas pasibaigs. Nesuprasdami, kad jau viskas pasikeitė ir niekada negrįš atgal. Niekada. Kad mes va taip ir gyvensim. O kiti dar sako, nu nieko, tu mes įveiksim čia tas problemas, kažkas pasikeis. Ne, jau dabar viskas tai bus ir jo pasaulis tapo nauju. Tai vat ir pažiūrime, ką naujo per 2 metus, 5 metus maždaug atsitiko su santykiais, su šeima, su santykiais tarp partnerių, vyro, žmonos, su santykiais tarp žmonių ir su pačiu žmogumi. Kas atsitiko, kur tai veda ir ką su to daryti. Jo, jeigu viskas tik tai neaišku kažkas, tai... Kažkas neaišku, nežinau, kodėl čia rašo, kad negaliu laikinti.
Nežinau, to aš pažiūrėsiu, sakau. Pažiūrėsim. Aš šiaip tai nieko neuždrausta, nežinau čia kodėl. Facebookas. Taigi, pagalvojam. Kokias mano, aišku, be abejo, čia mano asmeninės išvadas, jūs galite pritarti, nepritarti, čia galim analizuoti kartu, užduokit klausimą, išsakykit savo nuomonę. Nužiūrim, kas atsitiko su žmogum. Su pačiu žmogum kaip asmenybė. Galiu pradžią apie minusą, nu, kas nėra gerai mano nuomonė ir galbūt kokie yra privalumai, pliusai. Na, pirmiausia, kad jisai žmogus dabar labai lengvai tapo nelaisvas. Visiškai nelaisvas ir tai labai liūdina, nes turėjau tokią situaciją įdomią, kad turiu draugą, kuris nepasiskiepęs ir mes ėjom kavos, tiesiog pasivaikščioti, pakalbėti ir kavos ir, nu, jis sako, aš jaučiuosi, sako, kaip negras, būtent taip reikia ir pasakyti, nu, juodaodis atsiėjo, bet kai buvo, va, tie negrai, juodaodžiai buvo baltieji. Kur buvo baltiesiems į šitą parduotuvę galima, juodiesiems ne, su ten vieta juodiesiems, baltiesiems tai yra va tokia atskirtis. Ar jinai turi prasmę? Tada tai atrodė, kad labai prasminga. Nu, ir iš tikrųjų mes patys sutikom su tokiom sąlygom ir tai liūdina, kad mes taip lengvai pasidavėm. Tiesiog paprasčiausia, nežinau, per savaitę. Pasakysiu, kodėl liūdna. Suprantu, kad galit ten pasiteisinti ir rasti atsakymą, ir aš tikrai nepropaguosiu kažkokią ten vakserį, antivakserį ir taip toliau. Bet pagalvokite, mes daug jau, daug, turbūt šimtmečių, ėjome, kad mes būtume laisvi. Šimtmečių. Kad nebūtų kažkokių partijų, kad nebūtų diktatorių, kad nebūtų, nežinau, nelaisvės, kad nebūtų vergovės, kad nebūtų sienų. Mes ėjom prie tokio gyvenimo šimtmečiais. Ir nu, iš tikrųjų žmogus 2000-aisiais, sakykime, ne, jis tapo toks laisvas, kad jis iš tikrųjų gali daryti, ką nori, kurti, ką nori. Tiesiog nu, pagalvokit, žmogus prie tokios laisvės, prie tokios galimybės realizuoti savo potencialą 20-am amžiuje. Kad iš tikrųjų bet kas gali nu, daryti bet ką. Nori statyti lėktuvus, kurti juos, nu, okay. Nori dangoraižius, be problemų. Nori būti prezidentu, be problemų. Nori būti banglentininku, be problemų. Jūs suprantat, kad galbūt kaip mes gyvenam tame, neanalizuodami, mums atrodo, o ką? Ir čia dar nieko gero, čia blogai. Bet prisiminkit, 50 metų atgal nebuvo įmanoma nieko iš to, ką aš pasakiau. Buvo klanai. Buvo ir hierarchija, buvo diktatūra, buvo nu, politinės partijos, buvo uždarytos sienos, buvo kažkokia valdžia, kuriai tu nieko negalėjai padaryti, kuri galėjo ten vieną partiją laimėjo, tai kitus ten sušaudo ar dar ką nors, suprantat? Tiesiog buvo baisūs dalykai. Nesakau, kad tai dabar nulis jų, bet buvo baisūs dalykai. Ir mes žingsnis po žingsnio, kažkokiu būdu evoliucionuodami, mes priėmėm, kad mes tapom iš tikrųjų visiškai laisvi ir nėra ribų. Gyvent kur nori, kurt kur nori, tiesiog, nu suprantate. Ir dabar, iš esmės, nu dabar dar, jau jūs galite bet ką. Galima numesti ten atsakomybę, ten, nu nepasisekė, ten, nežinau, nėra pinigų, jeigu būtų, okei, okay, bet jūs suprantate, ne, yra daugybė pavyzdžių, kai žmogus iš nieko tapo kažkuo, žmogus iš nieko sukūrė daug ką. Ir dabar mes tai per savaitę atsisakėm. Mes grįžom. Atgal. Nu, sako, kad istorija kaip švytuoklė. Jinai visai ten. Jo, viena pusė, kita pusė. Kažkas sako spiralė, kažkas sako, kad viskas kartojasi ir visos ir imperijos žlugsta, ir sąjungos žlugsta, ne, ir taip toliau. Okei, okay, bet ką daryti šiandien žmogui? Ką daryti šiandien žmogui su tokia informacija, ne, ir su suvokimu, kad mes iš tikrųjų. Kažkas gali pasakyti, nu, turbūt sukasi ratų istorija. Nu, tada okei, okay. Jo, mes tada einam į vergovę. Mes einam atgal. Ir po to, reiškia, reikės sunkiai išsivaduoti. Sunkiai išsivaduoti. Ir taip pat, kaip, nu, išsivadovo mūsų ten proseneliai, ne, ten ar seneliai, kai vyko visiškai baisus dalykai.
Štai ką galim pasakyti, kas iš tikrųjų mane labai nustebino paskutinius 2 metus, kad žmogus va taip lengvai, lengvai sutiko su viskom, ką jam pasakė. Neanalizuodamas, neprisimindamas praeities, neprisimindamas ant kiek meluoja ir gaudinėja ir po to išiškėja tie faktai, iki šiol vyksta pastoviai kancleriai, prezidentai, turi pinigų, pavogtų, nuslėptų, tiesiog. Ir šitai žmonėmis siūlo tikėti. Nu, aš aišku, kad netikiu. Bet tai nuliūdino mane, aišku. Dabar ar galima mes iš to padaryti kažkokią, tai nežinau, privalumą, nežinau, naudą iš to, kad, vat, nulis, jokios. Nu, pagalvokite, kokia gali būti nauda iš to, kad žmogus neanalizuodamas, nesuprasdamas ir nesigilindamas, numeta atsakomybę kažkam, kas priima sprendimį už jį. Kokia čia gali privalumai? Žmogui jokių. O kam tai yra nauda? Kam? O čia tai galėčiau labai daug pasakoti. Kam naudinga, kad tai būtų? Ir kur einam dabar mes, to žaliojų kursų, kur mes einam, bet čia aš turbūt apie visuomenę kalbėsiu, ne apie žmogų. Čia turbūt kitas video bus. Suprantat, vat, apie ką aš galvoju, ne? Ir dabar gaunasi taip, kad žmogus, nu, visiškai tiki visko, ką jam sako, gyvena baimiai, yra kurstama jo neapykanta tarpusavyje, reiškia, nu, skiriame mes ir kiti, kas kažką tik pasakiau, prisiminiau apie vergovę, judėjai, baltieji, ne? Raudonieji, baltieji paskui buvo, ne, kaip buvo. Raudonoji armija, ten, baltieji, nu, taip toliau. Bet dabar mes, va, toksai pas mus karas vyksta. Jūsgi suprantat, ne, kad visi karai, nei vienoj pusėje žmonės nebuvo blogie, tai buvo tokie patys žmonės. Tokie patys žmonės, kaip ir kitoje pusėje. Bet kiekviena pusė manė, kad jie yra geriečiai, o kad jie yra blogiečiai. Ir jie, aišku, nesuprasdavo iš tikrųjų, kaip vyksta. To, kad ne jie, jie tikėjo. Ir dabar mes turime va tokį neišprusimą, mes turime tokį, irgi dabar va tokį turim kvailystę, kad žmonės tiesiog tiki. Ir aš nekalbu dabar už jokią pusę. Už jokią pusę aš nekalbu, aš tiesiog kalbu, kas vyksta. Gerai, kur tai gali nuvesti mūsų? Kaip mano? Parašykite, kaip manote, va dabar kažką papasakoju, nu, sakykite, nesutinku, argumentuokit, 3 sakiniais, 5. Na, argumentuokit, jeigu nesutinkat, jeigu sutinkat, tada kaip manote, kur dabar va žmonija, globaliu mastu, negalvokite apie Lietuvėlę, globaliu mastu, kaip manote, kur va žmogus, na, žmogus kaip asmenybė, žmogus ir jo gyvenimo, gyvenimas. Po to kalbėsiu apie santykius, nu, jo amžiaus santykius, bus irgi linksma. Kaip manot, parašykit. Man įdomu, ką jūs mąstote apie tai. O kur mes nueisim? Nereikia, aišku, tirsim spalvų, kad o, viskas tik blogėja, anksčiau buvo geriau, žolė žalesnė, buratino limonadas skanesnis. Ne, realiai, nu, iš naujo požiūrio, iš naujo žvilgsnio, be nuvalkytų frazių, ne, kad anksčiau buvo geriau, buvo tas anas. Nu, kur mes nueisim? Į ką mes pavirsim? Kas mes tokia tapsim? Kokias galimybės pas mus bus? Kokią informaciją ir iš kur mes gausim, kuo mes tikėsim, ką mes norėsim daryti, kuo mes sieksim. Taip. Tai man tai duoda patarimą, kad reikia apsiriboti nuo sistemos. Nu taip, bet kad apsiriboti nuo sistemą, reikia, patarimą duosiu, atskirti kur sistemą, kur ne. Pradžiai reikia identifikuoti. Edita rašo, link dvasinio gyvenimo, paaiškink, Edita, kas yra dvasinės gyvenimas, tai nereikės maisto, būsto, pinigų, ar dar ko nors. Nikolajus rašo, kad totalus kontroliavimas, nu, abstraktu. Tiesiog į ką pavirsim, pagalvokit, į ką pavirs žmogus kaip asmenybė, į ką pavirs jo gyvenimas, koks jis bus, kas bus, jeigu mes su tokiu keliu eisim. Aš sutinku, kad kontroliavimas totalus yra, bet žmonėsgi nori jo. Jie patys to nori. Jie skundžiasi, bet jie viską daro, kad su to sutinka. Rytą rašo, žmonės jau senai bukinami, nereikia mąstočių asmenybių. Jie nori, kad mes nieko nenorėtume, kad būtume paklusnus. Nu taip, ir kas bus po to su mumis? Kas bus? Kokie mes tapsim? Kaip jūs matote ateitį? Darutė rašo, būsime valdomi, nu mes, kad jo valdomi, aišku, kai vaizdu, man tas išmės mane ir šokiravo, kai aš pamačiau, kad galima padaryti su žmonija.
Tomas rašo, kas pasiryžė apsiribos nuo tokios visuomenės. Visiškai teisingai, kaip tai padaryti apsiriboti. Nu, atsiriboti. Aha. Nu, tai man tai galbūt taip pat sako, ne? Vieni žmonės taps stipresni, kurie sugebės visą tai paversti privalumu, o kiti lieks vergais. Nu, taip. Sakykime, bet vis tiek, žiūrėkit, mes ateiname vėl, ne? Kad yra jie ir mes. Nu, nesvarbu kas. Nu, žiūrėkit, buvo vergai. Vergai sakė, mes ir jie. Nu, ponai tą. Nu, aišku, nekenčiu jų, bet, nu, mes tokie. Arba mes juodėjai, jie baltieji. Jo, tai čia vat, atskirtis. Tai yra per šitą dalyką lengviausia valdyti. Nes yra mes ir jie. Taip ryša. Rytą rašo, aš turiu teoriją, turbūt aš tikiu Jėzum. Jėzus ateina. Stebėkite ženklus, Biblijoje prašoma. Nu, Biblija parašė, kas? Taip, burtis į bendruomenės, komunas. Jo, tai fainai, bet įsivaizduokit, ne, nu, kas komuna? Vėl yra bus atskirtis. Bus vėl atskirtis, ne, jūs komuna, kiti ne. Kas bus? Vėl kova, jūs mes faini, ne, jie blogi, tiesa, sakys, jie kvaili. Na, o dabar jis skatina, kaip ne, jis kūs brolį savo, kuris nepasiskėpęs ar dar ką nors, ne, tiesiog, viskas, tai svetimum ranko, nu, taigi kaip buvo, žiūrėkit, prisiminkit istoriją, o kas blogai, ne, kodėl istoriją reikia žinoti, nu, kaip istorija, kas buvo trimtys, kada ištrimė, kada buvo kulokai, kada buvo ponai, kada buvo valstiečiai, kas tai buvo, iš tikrųjų, skundė žmonės, kaimynai, kaimynus, kodėl, nes nekentė už jį kitokį, turtingesnį. Nekinti. Ir jeigu kažkas, žiūrėkite, buvo atsakingas, darbštus, suprantat, negirtoklis, nepijokas, sugebėjo kažką padaryti, turėti 10 karvių, nežinau, 5 arklius, tai yra sukurti kažkokį ūkį, duoti kažkam darbo, padarė, o dabar, kas dabar vyksta. Kol kas dabar tai nenaudinga, bet aš manau, kad bus tokie dalykai. Kol kas va, bandymai vyksta su žmonija. Ir jie pasakė taip, kad jisai iš tikrųjų blogas. Ir sako, taip jis blogas, kodėl pas jį 10 karvių ir taip toliau, pas mane nieko. Jisai blogas, ištremt. Tas, kas tas organizavo, pasiėmė visą turtą. Suprantat, kaip įdomu. Aišku, taip idealiai taip nepasikartos, bet todėl viską, ką, žinot, kaip yra, kiek aš nematęs visokių kovų už taiką, aš nematęs niekada jokio rezultato. Ir jūs nematėte, nežino. Jūs niekada nepamatysite, kad galime laimėti, kovodami prieš kažką, už kažką, nesvarbu. Neįmanoma bendro gėrio siekti. Čia yra, nu čia, arba visiškai kvaili žmonės, tada tas kalba propaguoja, arba jie turi savo asmeninių tikslų ir žino, kad tai yra nesąmonė. Nu, pažiūrėkit, nu vieną partiją nuvers kitą, kodėl jūs galvojate, kad tai negeresnė. Kodėl jis mano apie save, kad tai negeresnė. Viena valstybė nu, užkariaus kitą, kodėl jinai geresnė už kitą. Todėl labai sudėtinga. Gerai, pažiūrėsiu dar jūsų klausimus. Labai sudėtinga, aš sakau, man čia toks irgi iššūkis, aš pravesiu šitom trim temom, čia paskutinį kartą šiais metais turbūt vedu pas save Facebook'e ar YouTube'e. Bet nusprendžiu taip irgi pamastyti kartu su jumis ir pajusti jūs, kaip jūs mąstote, kaip jūs suprantate tai. Taip. Taip, Jolanta rašo, kuo toliau, tuo labiau man atrodo, kad adekvačiai mąstančių žmonių niekam nebereikia. Reikia tik tų, kuriuos galima valdyti ir žaisti jais. Taip, visiškai teisinga. Aš, nu, tik iki vaizdu. Čia ne mano nuomonė, čia tiesiog mes matom, ne? Žmonės, nu, žmonės priprato ant tiek prie gero gyvenimo. Sotaus. Aišku, visi skundžiasi. Visiems irgi visko per mažai. Rūbų, mašinų, pinigų, kelionių, viskas ok. Bet iš esmės priprato ant tiek, kad jiems baisu tai prarasti. Atitinkamai, kas bus, jie laikysis to įsikybę ir darys viską, kad tik tai neprarasti. Kaip mes matome valdininką laikosi už kėdės, kaip mes matome nu, kitų žmonės, kurie turi arba valdžią, arba pinigų, kaip jie laikosi kabinį ir kokius dalykus baisius jie gali daryti, kad tik tai neprarasti, ką turi. Heitvidas sako, kad skurdus žmonės toliau skurs ir labiau turtingi, nu, turtingės, ne, tai, nu, tai, logiškai.
Taip. Va čia geras klausimas, kaip tą atskirtį sumažinti. Taip. Čia sako, kad UK, Britanijoje yra lengviau, teisių daugiau žmogus turi. Nu taip, bet vis tiek viską daro, ką sako. Viską daro, ką sako. Taigi, gerai, pagalvojom kartu, ne? Kaip atskirtį sumažinti, ką daryti, čiagi svarbiau. Aš nematau galimybės jokios. Tikiuosi, aš klystu. Aš nematau jokios galimybės pakeisti situaciją. Tiesiog aš nematau. Todėl, kad sakau, žmonės per gerai gyvena. Jeigu būtų maras, badas, ko iš visų jėgų bandys nedaleisti, nes tada žmogus tampa nevaldomas, jau kitokie visai įsijungia pas jį. Norai, siekiai, instinktai. Ir tada jis gali tikrai, nu, ten ir gintis, ir pulti, ir bet ką. Bet palaikys žmogų sotų. Palaikys žmogų baimį. Palaikys žmogų pažade. Kad toj palaikys žmogų, pateisins, kodėl ir kad kiti kalti dėl to, kad pas jį yra va taip ar anaip. Manipuliuos iki galo. Todėl aš nematau jokios galimybės tą pakeisti. Jokios. Vienintelį, ką galiu rekomenduoti iš tikrųjų šios situacijos, tai yra perlaukti. Nes supranta, kad ir taip pasibaigs. Istoriškai viskas gi sukasi. Viskas pasibaigė. Jo, būna geri laikai, būna blogi laikai, dabar turi būti blogi laikai, todėl kad, kaip pasakė kažkoks protingas žmogus, kad geras gyvenimas suformuoja silpnus žmonės, kurie sukuria blogus laikus. Blogi laikai suformuoja stiprius žmonės, kurie sukuria gerus laikus, gerą gyvenimą. Gal taip geriau pasakyti, gerą gyvenimą. Mūsų seneliai, ne, kariavo, vargo ir taip toliau, kad sukurtų mums geresnį gyvenimą. Ir iš tikrųjų, ten paskutinė, ten, nu ne paskutinė, bet ten nuo 50-ųjų iki kokių 2000-ųjų, ne, buvo visą laiką kažkoks progresas, ne, tobulėjo žmonija, technologijos, gyvenimo kokybė ir taip toliau, taip toliau. Bet, kadangi nebuvo iššūkių, nebuvo išbandymų, žmonės, nu, išpuiko, atsipalaidavo, tapo minkšti, tapo silpni, pamiršo savo prigimtį žmogus. Ir atitinkamai jis tapo silpnas, kvailas, infantilus, be atsakomybės, be polėkio, be lyderystės, be instinktų savo suvokimų, be savo prigimties, apie tai irgi palies noriu apie santykius. Ir kokius laikus jis gali formuoti? O tokius. Sotus pavalgęs, jo lengva manipuliuoti, per tokius žmonės labai lengva jos įtikinti, įtakoti. Jie darys viską, ką sako, jaunimas dabar iš vis viskom tiki. Visiškai, nes visiškai viskom tiki. Nori to, ką jam parodo, populiarių, turtingų, įžymių. Tai vienintelė jo vertybė. Vienintelė. Nu, pakalbėkis su 200 mečiais. Ko jie nori? Pinigų, populiarumo, viskas. Jie nenori gelbėti planetą, jie nenori būti kosmonautais. Jie nenori tarnauti tėvynį. Ne, baigit. Baigit. Todėl aš siūlau, iš tikrųjų tai sudėtinga, išlikti savimi, dirbti su savimi, gilintis į save kaip asmenybę, be abejo, pritraukti tokius pačius žmonės, o aš turiu jūs, jo, jūs, tai vat man pasisekė, aš tokioje pozicijoje esu, turiu vat, prisijungusių dabar vat, šiuo metu 100 draugų, kurie irgi taip pat masto. Jeigu mes išliksim ir išsilaikysim, mes būsim ta nauja jėga. Tada, kada bus blogai. Nes kiti nesusitvarkys. Tiesiog nesusitvarkys. Po to, kai pasibaigs, kaip kažkas pasikeis labai stipriai, kažkas sugrius, kažkas, žmonės neturės jokių nei savybių, nei galimybių, nei psichinių galių, nei emocinės stiprybės įveikti sunkius laikus. Suprantat? Ir aš nieko naujo nepasakiau, taip visada buvo. Dabar tiesiog sukasi vėl ratu. Nu, žlugo Romos imperija, ne? Ir Graikijoje, ir Persų, ir taip toliau. Visos ten imperijos, sąjungos, jos žlugo. Kodėl? Ne iš blogo gyvenimo, o iš gero. Iš puikybės, iš visų šitų dalykų, kas vyksta. Tiesiog perteklius visko. Dabar kaip tik ta perteklius skatina. Aš dabar, sako, nesileisiu, galbūt po to kitam video pakalbėsiu iš esmės, nu, kas vyksta pasaulyje, ne, kas daroma, kur vedamas pasaulis. Nu, ir tai reikia žinoti, kad žinot, kaip pasielgti. Nes matot, koks dalykas labai įdomus. Žmogus, jis tai kaip ta varlė, žinot, nežinau, kas tą tyrimą darė.
negaila varlės, bet jeigu varlė, ne, varlė iššoktų į verdantį vandenį, jinai iššoktų. Bet jeigu ją įdeda į šaltą ir pradeda ten jį patruputuką šildyti, kad iš, ir jinai nu, išvirs, nes nejunt, tai tas pats su žmogumi. Žingsnis po žingsnio, iš pradžių tau ten lyga pagazina, po to uždeda tai, po to įveda, nu, viską, ką sąmokslo teorijos pasako jums per 2 metus, nu, atsukit ir pažiūrėkit. YouTube ten visokius straipsnius, jums sakė, kad tai bus, kad jūs ten žymės, bus pasas, ten skiepis ir vaikus ir taip toliau, kas pusmetį naujas skiepas, nauja ten atmaina, visi žvengia iš to. Ir dabargi viskas tas vyksta. Todėl reikia išlikti savimi, laikytis tokių pačių kaip jūs, stebėti, kas vyks, nepasiduoti tom. Todėl lengviausia tai yra tiem, kurie moka kur struktūras, kurie randa tokias struktūras, nes, sakau, viskas vyksta labai palengva. Iš pradžių jums atrodo, kad jūs tikrai toks nebūsit, bet pažiūrėkit, ką jūs darot arba ką jūs naudojat, ko sakėt, tikrai tu nedarysit. Visi mes, ir aš toks pat. Ir aš toks pat. Todėl reikia, kažkas čia gerai pasakė, reikia bendruomenės, reikia, nu, komunos, nežinau, bet, nu, man bendruomenė gal geriau taip. Ir laikytis tokiu. Ir išlaikyti, nu, nežinau, kiek užtruks. Pažiūrėsim. Kol kas pabaigos pradžios nematyti. Kol kas nematyti. Stumiama jinai toliau ir nei kol kas nieko nevyksta. Stumiama, pompuojamas rinkos, žmonėms informacija, kūrimos sistemos, globalizuojamas pasaulis. Kol kas nematyti. Dar porą metų nieko blogo neatsitiks. Nu, blogo. To blogo, po kurio galima pradėti tikėtis kažko geresnio, tų realaus pokyčių ir galbūt vėl to naujo pasaulio, kuris jau galbūt visiems būtų geresnis. Taip, pažiūrėsiu jūsų komentarus. Nu, sudėtinga tema man, iš tikrųjų. Nes kaip pasakyti, kad neužblokuotų Facebookas. Taip. O vis žiūriu. Nu, va, čia sunkus laikai augina stiprius žmonės, lengvi laikai augina silpnus žmonės. Nu, tai va, aš čia apie šitą. Nu, bet stiprus žmonės sukuria geresnį pasaulį, silpni žmonės sukuria blogesnį pasaulį. Nepamirškite, ne, čia Edita parašė. Ačiū, aš vyras, man reikia kažką sukurti. Ne šiaip mėgautis, ne. Todėl visada, kokie žmonės sukuria. Viskas. Taigi. Nu, Dimantis sako, kad irgi jo atsisukti save, dirbti su savimi. Taip, tai vat apibendrinam, ne? Nes aš noriu paskui perėti prie santykių. Taigi, kaip man čia ras pozityvo, ne? Aišku, reikia būti visada egoistu. Jo, savanaudžiu, žmogumi, individualistu, visi šitie žodžiai tinka. Apibūdinti žmogų, jeigu tik tai nekenkia kitiem. O viskas tinka, gali būti egoistai, savanaudžiai, bet svarbu, kad tai nekenktų kitiem. Žinot, galima kaip egoistų būti išnaudot kitus, savanaudžiai lipti ten per galvas, nu, kaip sako, ne. Bet jūs savimi laimingas, sveikas, nežinau, turtingas, gyvenat kaip norit, toje aplinkoje, kurioje norit, nu, darot, ką norit, nu, ir taip toliau. Nu, viskas ok. Egoizmas toks tinkamas. Taigi, jo, reikia save fokusuotis, pozityvą, kokią aš galiu rasti apie tai, kad nu, reikia ieškoti visų žinių, metodikų, emocinį intelektą būtinai lavinti iki aukščiausio lygio, apsiriboti nuo šiukšlių informacijos, ne, ir išlaikyti save. Save švarų, sakykime, save tokį, koks tu esi. Nes užsiterš labai lengva. Ir tai nejuntama palašiuką su viena draugu pakalbėjai, vieną straipsnį perskaitėjai, vieną video pažiūrėjai, nusivylėjai, energetika sėdo, tu jau gauni informaciją visiškai tokį lygio ir tau atrodo, kad beprasmybė, kažkokia nesąmonė, nieko nesupranti ir man net tai ateina. Aš atrodo, kad pakankamai stiprus žmogus ir net man ateina ir paskui aš pagalvoju, pala, taigi, nu, ašgi ne tam pasaulį plaukiu, kodėl aš taip jaučiuosi, kodėl aš taip galvoju. Todėl, kad palašiuką. Kadangi visi to tiki, labai sunku įsilaikyti. Ir jeigu kažkas sako, ne, aš tikrai atsilaikau, jūs labai iliuzijai, labai klystat. Jūs bandot atsilaikyti, bet jeigu, žinot, jeigu 100 žmonių ir 99 visiškai priešingi negu jūs, atsilaikyti praktiškai neįmanoma. Todėl reikalingos bendruomenės, todėl reikia draugai, todėl reikia teigiamą informaciją, naudingą informaciją. Tada tai pakelia į viršų ir, aišku, matai daugiau, žinai, ką daryti.
Taigi, apibendrinant kas? Privalumas toks, jeigu jūs įsilaikysite, jeigu jūs išliksite savimi, tai tikrais, švariais, pozityviais, turėsit kantrybę, augysit kantrybę, stiprybę, po 3-5 metų jūs būsite viršūnėje, tai yra jūs lengvai priimsite pokyčius, naujienas, jūs sugebėsite adaptuotis labai greit. Jeigu jūs to nedarysite, o tikėsite viskom, kam sako, nu, turbūt bus kaip Orvelo knygoje. Bus turbūt kaip Orvelo knygoje ar Raid. Bus baisu. Tiesiog bus baisu. Bus kaip buvo anksčiau. Kai žmogus gyveno tik tai dėl duonos kąsnio. Viskas. Tai, kad atrodys gražiai, kad jūs turėsite internetą, televiziją, per kur jums pompos visą tą informaciją, kad jums pasakys, ką daryti ir kad galbūt jūs būsite sotus, bet mūsų civilizacijoje, mūsų laikmetyje būti tik sočiu, nu, žinot, ką jūs pagalvokit, nu, kaip žmogus kartais gyvena. Bet žmogus eina į darbą, grįžta namo, pavalgo ir eina miegoti. Viskas. Viską, ką jis daro gyvena. Tai neliūdna? Ar viskas tai, ką gali? Tai vat apie šitą reikia galvoti. Todėl ok, taip. Gerai, einam tada prie santykių. O, Lina parašė pozityviai. Nejaučiu, sako, sunkumo. Lengva, man sako. Dirbu su savimi, vengiu žinių, TV, šiaip visų šiukšlių ir tikrai padeda. Lina, nežinau, kiek tų metų, bet kaip turėsi, darys vaikus, du namus ir daug atsakomybių. Taip, lengva nebus. Bet tikrai, žinai, nu, nepasakyčiau, kad tai blogai, super šaunu, gerai, kad įnešė pozityvumą, taip visiškai teisingai, ne visada reikia žiūrėti mane taip tiesmukiškai, kad aš čia toks susimastęs, nes nu, aš labai daug galvoju, labai man įdomu padėti žmonėm, nu, realiai padėti, ten, nežinau, rašyti knygas, taip toliau viskas, tai todėl ta analizė, kai jinai tokia kartais atrodo liūdna ar kažkokia pesimistinė, bet, nu, iš tikrųjų taip nėra. Taip, nėra iš tikrųjų. Jo. Taigi, okei, okay. Einam tada prie santykių, ne? Į ką pavirto santykiai? Nu, pagalvokime dabar. Eisim vis tiek nuo to pačio, ko aš tikiu visiškai, ne, kad, kad visgi viskas bazuojasi ant in-yang, pliusas minusas, naktis diena, jo, karšta šalta, elektra ten fazė, ne, ar minusas, ir tas pats vyriška moteriška energija. Dabar, žiūrėkit, duosiu jums labai įdomų testą. Norit, pavyzdžiui, va dabar kreipiuosi moteris, norit užbankrotinti visas valstybės. O norit, duosiu jums metodą, kaip užbankrotyti, pavyzdžiui, Lietuvos valstybę, kad nu, visus atleistų, nes nu, bankrotos. Jis tarp kitko neblogiausias variantas. Nes tada pasimatys, kas yra kas, kas pelninga, tas išliks, kas tikra, o ne išpūstas burbulas, kur nesibė pinigus mokesčių mokėtų, skolas ir taip toliau. Bankrotas yra viskas. Nurašo skolas ir mes galim kurti viską iš naujo. Net tai buvo šitoj situacijoje, kas dabar vyksta, tai turbūt geriau. Norit? Visos moteris sakys, aš nenoriu dirbti. Aš moteris, aš būsiu namie, aš sparnai savo vyrui, mama savo vaikam ir šeimininkė visos mano šeimos. Ir pusė mokesčių nebegauna valstybės. Ups, o jūs žinotgi, kad moteris anksčiau nedirbo. Ir šitą projektą, oficialiai, istorinis faktas, prastume, kad per lygybės teisės moterų, kad moteris irgi gali, privalo, ir čia jos spaudžia taip toliau, durnelės moteris, taip ir pasakysiu, įtikėjo ir dabar arė kaip vyrai, prastumą moteriškumą ir taip toliau. Čia istorija. Galite mėtyti akmenimis moteris, kurios pradės riekot, ne, tai man dabar prie puodų sėdėti, aš čia tau ne boba. Galite iš karto išjungti šitą laivą ir nežiūrėti, nes aš nieko taip nesakiau. Bet čia gyvenas apmąstymų. A kiek tokių faktų ir dalykų, kurie nenaudingi mums, mes priėmėm kaip normą, kaip gerai. Kiek apie santykius mes priėmėm tokių dalykų, santykius versą nesvarbu, bet imam dabar santykius kalbų, kurie mums kažkodėl tai, neanalizuojant, nepaaiškint, nesuvokiant iš tikrųjų, kodėl tai, o tiesiog patikėjom. Kaip patikėjom, kad reikia antsnukį nešiuoti, nes tai gelbėjo nuo mirtinos lygos. O patikėjom. Įsivaizduojat? O taip moteris gali subankrotinti
valstybės. Suvaizduoji? Vyrai, ne, nus vyras, ką veiks vyras, jis, ne, jis turi ar jis turi rizikuoti. Gerai, pašnekamgi, turiu vis tiek apie tai kalbėti, pakalbėti. Žiūrėkite, kas dabar yra? Pasaulio dabar tendencija, santykius tarp moters ir vyro poroje, eina prie to, kad moteris tampa vis mažesnės, vis mažiau moteriškesnės, vyrai vis mažiau vyriškesni. Kodėl? Nu, akivaizdu. Taip, dabar toks pasaulis, kad moteris ir vyrai, tarp kitko čia abi pusės, pasidavė tom, kad, nu, o ką čia vienas dirbsiu, sako vyras. O ką tu čia nevalgai, o ką tu negali, tai važiuoja kitas dirba, taigi lygybė, davai, ant lygių, gaudam mamutus abu, medžiojam abu, viską darom, rizikuojam abu. Moteris, taip, be abejo, irgi pasidavė, ne pačios gi nusprendė, o pasidavė eit prie save ir dirbti, tai yra naudoti vyrišką energiją. Jis supranta, kad versas, darbas, karjera, tai yra vyriška energija. Tai yra nugalėti, įveikti, konkuruoti, jo, dominuoti, tai yra vyriška energija. Man kartais, kai būna sporto klube, būna ir ten sporto laidas rodo, ir aš matau, kaip vat, moteris, boksininkės, jūs įsivaizduojat, MMA, sulaužytos nosis, ausis, mala vieną kitą į snukį. Va, tai yra mūsų civilizacijos pasiekimai. Suprantate, ir tai po lašiuką dešimtmečiais tapo mums norma. Bet tai yra nenormalu. Ir niekas negalės pasakyti, dabar kadangi negali to paaiškinti naudos, tai pradės sakyti, nu tai genas ten toks pas žmogų, vat genas ten toks, ir didojas vat, vat nori, jo, moteris mal snukius kitai moteriai, nusivizduokit, nu tik koks absurdas. O vyrai, nežinau, tai kokius kitus baisius dalykus daryti, antivyriškus. Nes jiems ten galvas skauda, galbūt blogai, jis turi problemų, jaučiasi pažeidžiamas. Žiūrėkit, aš žiūriu labai paprastai. Yra prigimtiniai dalykai, prigimtiniai, ir jų nepakeis. Ir meška netaps triušiu, o triušis, nežinau, areliu. Yra prigimtiniai. Ir jeigu mes grįšim į gamtą ir reikės išgyventi, viskas atsistos į vietas. Labai greit. Moteris bus savo vietoj moteriškai ir bus laimingos, o vyrai bus vyriškai vietoj ir bus laimingi kaifos ir realizuos savo potencialą vieni ir kiti. Suprantat? Ir visi tie, kurie pusvyriai arba pusmoterės, jos visi išmirs labai greit, nes jie neišgyvens. Ir šita tendencija eina toliau. Eina toliau. Kas tai sąlygoja? Dar maža to, dar tokie dalykai, ką padaro. Suprantat, šeima tai yra iš esmės priklausomybė. Iš esmės. Bet priklausomybė nuo tų dalykų, kurių tu neturi. Jeigu aš vyras ir visiškai ten vyras 100%, aš, ne, nu, aš neturiu moters, ne? Nu, ne, aš ne moteris, man trūksta, aš priklausau nuo moters. Ir tai visiškai normalu. Gamtoje, visur, fizikoje, chemijoje, viens su kitu susiję tie elementai, kurie negali viens be kito, arba neegzistuoja viens be kito, arba, jo, suprantat, tai yra, nu, paprastai, tai yra, dieve mano, čia iki mokslo galima davesti. Tai yra balansas, pusiausvyra, nu, tokie dvasiniai, jo, tokie paaiškinimai. Bet taip yra. Dabar mes galim viens be kitų būti. Išgyventi ir gyventi. Reiškias, nelibės šeimos. Ir nebebus vaikų. Viskas. Pamirškit. Va tokia ateities. Ir tai labai naudinga, tai propaguojama. Tai propaguojama, nes, nu, kartais aš pagalvoju, gal, žinot, Dievas pamatęs, kokie mes, kokius mes beprasmės gyvenimus gyvenam, nu, nesupykit, ne, nu, tiesiog, kokį potencialą turim, nu, Dievo lygio, ne, nu, pakeist, skreist, daryt, kur, tiesiog, nevartot, jo, negert, neapsivalgyti, jo, o tokius didžiulius dalykus galim daryti, sukurt,
ir mes darome tokias beprasmybės ir galvoju tikrai, ai, gal jums reikia rimtai surasti kažkokių paranojikų, kurie vat, priverstų jūs, ten, nežinau, čia nesidauginti, nieko nežalot planetos. Kartais tai pagalvoju iš tokio konteksto, gal iš tikrųjų. Aš dabar nesakau, kad aš toks ekologas, dvasingas, aš nekalbu, aš kalbu apie žmoniją. Kad galbūt iš tikrųjų, kur egzistuoja kažkoks dėdulė su barzda, kuriam šita mūsų žemė, planeta priklauso. Ir žiūri, kas vyksta, galvoja, velniop čia. Bus jūs čia 50 milijardų, nieko neliks. Bus kaip mėnulis. Gal mėnulė gyvena žmonės, nu jeigu tas mėnulis yra, tai ten gal gyvena, va ir sunaikino. Nepavykęs projektas. O žemė dar laikos. Todėl. Dabar, ar tas trendas liūdina jūs, ar kažką, o žmonės nepajūs, kaip ateis prie to. Jiems atrodys, kad jie patys norėjo. Patys norėjo būti vieni, vaikai, nesvarbu, svarbu ten kažkokia karjera. Karjera dažniausiai tai norėtų iki vakaro art dėl pinigų, kad nupirkt kažkokį madingą rūbą, kažkokį tai, nežinau, tą mobilį, dar kažką to, ko iš tikrųjų, nu kodėl, to, kad, nu, kaip kitigi, ašgi turiu atitikti. Ačiū Dievui, kad aš nežinau, kas dabar vyks su šitų vartojimu, nes eina dabar viskas eis trendas į kaip tik nevartoti. Tai jau šitie dalykai liausios. Ir bus taip, bus vėl žmonės įtikės, kaip su tais elektromobiliais, visiškai kvailiai važinėja, kurie supranta, kad nieko jis netaupo, nieko jokios ekologijos nėra. Šiame momente yra, bet jį pagaminti, jį sunaikinti. Tai, nu, tiesiog. Bet bus taip, kad nu, žiūrėkite, pavyzdžiui, duodu pavyzdį. Kaip eis, nu, aš gal pereinu jau ne į santykius, bet, nu, okei. Okay. Šiek tiek, nu, kaip žmogus, čiagi žmogus, žmogus jūs taiga nuspręs, kad man nereikia turėti automobilį. Jūs galvojate, jis pas nuspręs? Ne, jam įtikins, kad jeigu jis neturės ir važinės su paspirtuku, tai jis bus kietas. Jis bus tas. Nu, paskėpėtas yra tas, nu, savas, šaunolis, o ne, nu, durnelis. Taip sumažins visų žmonių poreikius, visų žmonių. Ir žmonės bus vergas, kuris dirbs už maistą. Neturės jokių galimybių nieko daryti. Toks trendas. To pačiu. Nėra šeimos, nėra palaikymo, nėra balanso, nėra sinchronizacijos, ne? Tarp moters, vyro, vaikų. Nėra. Toliau. Nėra. Reiškia, tu jau neadekvatus. Neadekvatus. Toliau. Tau nėra dėl ko stengtis ir galvoti apie ateitį. Tu gyvensi šią dieną. Nu, pagalvokit, jeigu yra vaikai arba šeima, nu, žmona, tai ne? Tai nu, yra apie ką galvoti, rūpintis, jumis rūpinasi, jūs jaučiate rūpestį, ne? Jūs rūpinatės, jūs pergyvenate ir jūs matote apie ateitį, jūs kažką norite palikti po savęs, o pas jūs nieko nėra, nereikia. Nu, tai gyvenimas toks, gyvenimas. Kaifo, gyvenk, būk laimingas, gyvenk čia ir dabar. Čia kaip, o tiek gyvenk čia dabar, kaip praėjo, ne, tos nuo tų reklamų visokių, ne. Tik čia jau buvo pirmi šitie žingsniai, dabar dar iki absurdo. Iki absurdo. Pažiūrėkit, jokios atsakomybės socialiniai tinkluose, jokios. Pakomentuoja, nepatiko viskas, tai ne mano, aš paleidžiu kreitį toliau. Tai jau viskas vyksta dabar, draugai, viskas dabar jau tai yra, nėra santykių. Save paklauskit. O save paklauskit. Čia pas mane tai ne jauni žmonės. Nu, ne studentai. Yra įvairiaus amžiaus, bet paklauskit savęs. Kaip pas jūs su santykiais? Kaip pas jūs aplinkoje su santykiais? O kaip jie žiūri į juos? Rimtai ar taip? Ar ai, ne mano, neradau, būsi geriau vienas. Čia jūs galvojate taip, dajot patys suvokit, kad taip jums geriau? Ar jūs per aplinką informaciją sugerėt ir sakot, nieko tokio? Čia norma. Naujoji norma. Ir viską jūs galite pasakyti, pateisinti viską tom frazėm, kuris girdėjot. Nu, tai dabargi, ką dabar bus su belekom, gi nebūsiu su belekom. Tai dabar čia ką, būt per kančią, bla bla. Kaip mūsų seneliai? Tėvai. Kas? Jie ką? Nesipyko, pykosi. O kas? Buvo sunku, buvo sunku. O kam lengva? Nu ką, 10 vedybų arba ten, nežinau, 30 santykių, kas? Jūs nesipyksit, bus lengva. Ir va taip, truputuką žmogus, ką daro, žiūrėkit, koks dalykas, kaip su ūkiu. Dotavimas subsidijos ūkiui, kada tu gauni pinigus ir kad nevystai ūkio, nedarai, tu netinki gebėjimų tai daryti. Ir po to tu nebegali to daryti. Tas pas ir čia. Tas pas ir čia. Didžiulė buvo rizika per 20 metų, pamatė, kad kiekvienas žmogus gali užsidirbti pats, keliauti, daryti, kurti ir jis tapo labai laisvas, stiprus. Labai stiprus. Nu pagalvokit, jūs gali sugalvoti kažką ten, suorganizuoti, padaryti. Nu praktiškai, kiekvienas gali kažką verslauti, atsirado daug technologijų, paskui, opa, opa, palauk. Pa žmogui daug galimybių, daug pinigų, daug laisvės, jis tampa pavojingas.
jis tampa nepriklausomas, jis tampa nenuspėjamas. Dabar pabandė ir pamatė, kad 99 procentai žmonių nuspėjami. Mes pasakėm, biški pagazdinom televizorium, niekas realiai nematęs, o visi bijo. Niekas realiai nematęs kažkokių trejo realių pasiekmių, bet visi klausosi. Prašau, o jeigu dar, dabar pagalvokite, dar prigrasins, nemokėti pinigų ir taip toliau, ir visi bėgs, nes nori sočiai gyventi. Jokių principų, jokių charakterio, jokių moralių. Vat viskas, jau žmogus pasikeitė. Aš šiaip matau iš ezoterinės pusės, ir iš dvasinės, ir iš to, kaip aš domiuosi žmogus ir psichologija, ir įvykiais, aš matau, kad maždaug apie 7 metus viskas grįžta į šeimos vertybės. Tu, kad žmogus, ir man keista, ar ant tiek dės kersa ant žmonių likimų, ar ant tiek idiotai parkišinėja šitą dalyką. Nu, iš tikrųjų, galbūt ir tai, ir tai. Nes dėl pinigų daro, kompromato daug pas visus tam valdininkus, daro, ką sako ir viską. Žiūrėkite, aš esu 100% įsitikinęs, ir čia mano prognozė turbūt viena tiksliausia, nebent kažkas pasikeis. Žmogus yra socialus, sociali būtybė, ne? Ir jis negali vienas funkcionuoti. Jį bando atskirti, padaryti vienetų, nu, kontroliuojamų vienetų, visiškai valdomų vienetų. Reiškia, nu, santykių nereikia, šeimos nereikia, vaikų nėra, tėvai ten, nelankyk tėvų, ne, nes ten kažkas atsitiks, ir emigruok kažkur, būk ten toks vienis, nu, ir ko to reikia? Nu, padirbau, pavalgiau, prisigėriau ir okei, ten kažką pasimaivė per ten socialinę mediją, parodžiau, kaip aš gražiai gyvenu, ir nu, taip, pajutau tą emociją. Bet kodėl, jeigu mes einam tų kelių, tai nesenai, čia 5 metai, 10 metų, o daugėja tiek problemų, psichinių, psichologinių. Jų nemažėja, negerėgi, ne. Tokia žmogus yra susietas, genetiškai, psichiškai, psichologiškai, kaip tik nori, susietas su kitais žmonėmis. Ir atitinkamai, aš duodu maždaug 7 metus, kada pamatys tokias traumas pas žmonės, tokį neadekvatumą, kad nežinos, ką su to daryti ir pradės propaguoti vėl šeimos vertybės. Vėl gražins viską atgal. Tu, kad neįmanoma kitaip žmogui išgyventi. Neįmanoma. Tai net ne psichopatija, tai bus apsėdimas. Žmonės visiškai, jūs suprantate, kad žmonės dabar net nemoka nieko daryti. Kai žmonės uždirba ir išgyvena iš jokios vertės, sukūrimo, jokios vertės. Tai susivaizduokit, dabar išjungs, žiūrėkit, nu dabar dar 5 metai, tegul taip, visi taip uždirba per internetą. Ir aš tarp kitką. Bet, nu, aš senas vilkas, aš ne tik, bet, o kiti tik. Ir daugiau nieko nemoka. Jie nekuria komandų, jie nekomunikuoja su žmonėmis, jie nekuria jokių produktų, kuriuos reikia padaryti iš nieko. Jie nesujungia sistemų, kurias reikia sukurti, kad padaryti. Jo, jie, nu, tiesiog nedaro daugelį dalykų, kurios, nu, tikroji vertė. O jie naudojasi, nu, kažkas, vat, reklamuoja kažkas produktus, kažką daro. Ir tokių žmonių milijonai. Ir dabar išjungtų internetą. Kas būtų? Jie nieko nemoka. Tik maivytis, ten, kikenti, šokti. Nieko nemoka. Jau yra milijonai žmonių. Po 5 metų bus milijardą žmonių. Tokių. Įsivaizduokit. Kur gali būti kolapsas, o ne kažkaip mes įsivaizduojam. Kažkas atsitiks ten. Tsunamis ir taip toliau. Todėl toks dalykas, labai įdomus, gali įvykti. Ir, nu, nežinau, kas kokia dabar pasakyti pozityvą, ne apie santykius. Nu, ką žinau, matot, aš irgi nežiūriu, ašgi taip, nu, aš žiūriu dabar globaliai, kažkas sakys, aš gerai gyvenu, pas mane viskas, okei, faini draugai, aš gerai sutariu su tėvais, viskas gerai, aš už džiaugiuosi. Bet, nu, aš kalbūgi plačiai, todėl noriu plačiai ir atsakyti. Iš esmės, nu, kas geroji? Gerai tai, kad iš tikrųjų žmonės, ne, jie, man patinka žmonių, iš tikrųjų, žmonių intelektas, susigebėjimas kurti, iš tikrųjų, kurti, sugalvoti. Iš tikrųjų, dabar, nu, mes tiek žinom, mes tiek suprantam, ko nebuvo niekada. Nes, nu, didžiulis kiekis informacijos, jinai prieinama visiems. Įgūdžiai, mokymasis vyksta labai greitai. Iš esmės, tai visi universitetai po 5-7 metus, jie, ne, nu, visko toliau, to mažiau turi prasmės, nes tu gali greit keičiasi pasaulis, greit keičiasi technologijas, tu gali greitai kažką išmokti ir realizuoti savo potencialą. Todėl yra irgi didžiulis
nežinau, proveržis ir man didžiulė asmeniškai irgi nauda, aš matau tame, kad žmonės iš tikrųjų gali greit išmokti, suprasti, toliau vis tiek atviras pasaulis. Nu gerai, bando jį čia kažkaip uždaryti, nežinau, kad čia ant ribos, bet, nu, nežinau, kaip čia bus. Ar bus tos sienos, ar bus vizos, kad įsiskaldys Europą ir taip toliau, čia akivaizdu. Bet ar padarys tas atgal vizas ir taip toliau, nežinau. Tai aš čia dėkuoju iš Lietuvai vienas didžiausių pasiekimų, kad mūsų tas pasas, ten gali keliauti po visą pasaulį. Tai čia už tai ačiū. Todėl aš, nežinau, aš nesu už santykius to naujo pobūdžio. Nu, žmogus individualistas, jam nieko nereikia, jisai galvoja tik apie save, jis galvoja tik apie pinigus ir kaip save nudžiuginti. Aš nesu prieš. Bet faktas, kad nu, mano aplinkoje tokių nebus. Tiesiog, nu, tai yra, aš žinau, kad iš jų, nu, dabar žiūrėkit, dabar jaunimas net 3 mėnesių negali išdirbti vienam darbe. Kodėl? O todėl, kad nei gėda, nei moralų, o tą sukuria šeima ar santykiai. Nėra atsakomybės. Yra tik tai, man patinka, a nepatinka, a man per sunku, a jūsų lengviau paieškos, a man daug nereikia. Ir visas tas kompleksas jaunimų išgriūna. Ir jaunimas jau nenori. Nesvarbu, ko aš norėjau jaunas, ne, aš norėjau gal kažkokio automobilio, ne, kažkur ten apipirkti draugę, kokią merginą, ne, kokiam dovanomis, bet aš stengiuosi ir bandžiau kažką sukurti ir padaryti. Taip atsirasdavo nauji verslai, atsirasdavo nauja vertė, reali vertė. Dabar to nereikia, nes nereikia kom rūpintis, nereikia niekom padėti ir dar jaunimui nereikia kažko tai įrodyti. Sakau, aš šiaip, va, tik tokia, aš fainas, žymus ir viskas. Reiškia, ne naujos vertės, ne daugiau naudos. Dabar net ir žmogus pats tai pasirenka. Tai va todėl stebėkit, stebėkit. Stebėkit tai, vėlgi sakau, saugokit tuos santykius, nepasiduokit tom visom, nesakau, kad reikia kentėti santykius, ne? Nesakau, be abejo, nu, mes negalim identifikuoti žmogaus, kuris mums antinka, jūs ir su partneris versle apsiryksite, su santykius apsiryksite, su draugais, visko čia bus. Pastebėkite, kad tai nebūtų blogiau negu per 20-30 metų. Jo, stebėkit istoriją. Paskaitykit klasiką, kaip žmonės pyksasi, bet jie vertina, jie taikosi, jie gerbia viens kitą, ne? Kaip jie žiūri tuos santykius, kaip jie žiūri viens į kitą. O ne dabar. Yra nauda, nėra naudos. Ir taip toliau. Todėl įdomus labai pasaulis. Iš tikrųjų įdomus. Ir ką galiu tik tai pasiūlyti, tai aišku, būkit protingi, naudokite viską tai gėriui. Ką aš pasakau, tas išvadas, patys pamastykit, manau, kad dabar sėdėt ir masto, tai iš tikrųjų, ne, kaip jūsų gyvenime vyksta, ne, kas vyksta jūsų aplinkoje. Nes jeigu mes matome tik vieną dieną, savaitę, mėnesį, atrodo, kad nieko blogo. Bet jeigu mes pažiūrėjome, kur mes einam, kur mes ridenamės, ir aš tai irgi tą turiu suprasti, ne, ir aš iš tikrųjų, tai, ką darau versluose, aš irgi visiškai lengvai žiūriu, pas mane žmogus mėnesį gali dirbti, gali savaitę, gali 2 metus. Aš jau taip konstruoju, tik aš suprantu, kad taip gali būti. Taip yra, čia nauja realybė. Ir todėl ateina vis daugiau technologijų, daugiau IT technologijų, dirbtinio intelekto technologijų, kur žmogus bus iš tikrųjų braštelis. Nes verslas tas dažniausiai prisitaiko. Jis mažiausiai įtakoja žmogų. Jis prisitaiko prie to, ko nori žmogus. A vat, kad žmogui įtakoja, taip mąstyti tokiu būti. O, čia klausimas. Čia klausimas. Kas? Ir kokia nauda? Taigi, pas mus palaukiu, pažiūrėsiu, kokias pas mane tos 2 sekančius temos. A, bus visuomenės sociumas, realizacija karjera. Na, tai okei, okay, čia va, taip, realizacija karjera, pakalbėsim irgi galbūt plačiau. Nežinau, ką, jūsų klausimai, kažkokie galit realūs, nežinau. Nu, kaip tik valandą praėjo. Pažiūrėsiu komentarus, užduokit, savo pusės atsakysiu. Man asmeniškai sakau, tai sudėtinga tema, matot, aš taip padariau tą laivą irgi tokį, kad kartu su jumis, dėka jūsų klausimų pamastyti. Nes mesgi šitoje naujo realybė gyvenam. Ir jeigu mes juos nesuvokiam, jeigu mes ją nevaldom, mes nukentėsim. Ir tai nepajusit, eisit, ir žiūrit kažkokiai tamsiu liūdnu vietoj sėdit, viskas blogai, vėl kaip aš atsiradau, kodėl taip yra. Tai kad vat, reikia taip analizuoti. Taip. Taip. Ok. O pirmą tokį čia, sielo šauksmą, samoningui žmogui išlikti sunku, nes būtent jis mato, kaip yra, kas, kad ne visi žmonės yra žmonės, situacija iš viso pločio gilio,
ir kasdien susiduriu su info, kurią reikia mokėti apdoroti, nepamest savo kelią ir taip toliau. Ir man čia sielos šauksmas. Sąmoningas žmogus, jeigu jis nenori, kad būtų kitaip, įsivaizduokit, kaip įdomiai skamba, ne? Kančia yra tada, kada nėra taip, kaip mes norim. Viskas. Žmogus kada laimingas? Tada, kada yra taip, kaip jis nori. Tai vadinu to, kaip aš noriu, jo, arba nuo to, kad turėtų būti taip ir anaip, jeigu išsivadot, tada jokių problemų nėra gyvenime. Keista, ne? Taip aš važiuoju, rašau knygą, kurią norėčiau, kad jūs perskaitytumėte ir pagerintumėte savo gyvenimą. Tai kaip aš ir toks prieštarauju pats savo. Ne? Arba va čia pasakoju, kam aš čia. Tai nepasakau. Tai čia va ta plona linija. Kaip atspėti, kad jūs ar per daug informacijos, ar per daug norit pakeisti. Jeigu viduje yra kančia, jeigu viduje yra skausmas, liūdesys, depresija, jeigu viduje, reiškia, jūs jau per daug norite. Nes viską pasako mums kas. Nu, mūsų vidus, mūsų energija, mūsų emocija. Ir jeigu aš irgi perlaužau, perinu tą liniją, kur aš jau pradedu nervuotis, kad žmonės nesamoningi. Ir aš tikimu tavo klausimą kaip motyvą, čia nebūtinai atsakinėju tau. Jeigu aš pradedu pergyventi dėl kitų žmonių, aš jau kišuosi jų likimus. Tai vat reikia daryti tai, padėti, pergyventi taip pat, bet be kančios vidinės. Tėvam padėti, artimiem, norėti, kad kažkas pasikeistų, norėti, kad kažkas būtų ten šviesesnis, protingesnis, sąmoningesnis, ten sveikesnis, kad neperlaužtų. Jeigu jums tai tampa jau skauda, pykstat, jo, negatyvas, lypa, jau jūs peržengiat ribą. Nu, davėm šitokį technologiją iš karto. Okay, good. Vailona rašo, kad jinai buvo bėgime, neturėjo laiko savo, dabar jau po truputuką transformuojasi visiškai teisingai. Taip. Nu, Audris rašo, vat irgi čia toks dalykas, ne, nori, kad, ne, jis rašo, gal tas dėdulė su barza, nu, dievas kažkoks, ne, ir ruošia maršą, ai, marsą apgyventi mąstančių žmonės, ne žemėje liks kitokie. Nu taip, bet čia vėl, ne, norime, kad kažkas padarytų už mus, kad galbūt Dievas čia padarys ir aš tada taip hoks, aš aišku, ten tas geras, nu kaip turbūt visi kas, ten kur nežinau, pasiskėpė, sako, nu gal tie visi numirs, idiotai, ir mes gyvensim sveikai, tie, kurie nesiskėpė, sako, tie idiotai, ne, ai, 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 ne tas, ne tas, ne teisingas, ne, suprantu. Taip, Dimantė rašo, kaip sudėtinga iš tiesų, realiai sunku susigaudyti, kas yra iš tiesų tavo sugalvota, jo, tu pats prie išvadų, ne, va šitą turiu menį, ir kas yra primesta aplinkos. Žiūrėk, yra metodas toks, trijų būdų, reikia taip žiūrėti. Labai, čia ir Kaizen, ir aš iš tikrųjų aš apie tą Kaizen sužinojau čia prieš metus, Kaizen metodika japoniška, man atrodo, ten irgi tą sako, pats jau ten senai ten mokymuose tą daręs, 14 metais. Kaip sužinoti? Tai, ką aš noriu, tai yra primesta ar tai man? Ar man nuo to geriau? Ar geriau nuo to aplinkiniam pasauliu, ar nuo to geriau Dievui? Nuo aukščiausio lygio. Aukščiausio lygio tai yra, nu gerai, tarkim, būnagi kaip vaikas kiša pirštą į ugnį, duotim per rankas. Nu ir diržo. Tai tie Dievas nori. Nes jums negeriau, jūs nenorit mūsų vaiko, jam negeriau. Nu, aš duodu primityvų paprastą pavyzdį, ne? Jam negeriau, nes jam skaudės, bet jūs išgelbėsit jo nuo kažkokio tai, ne, ateities problemų. Tai vat reikia tais klausimas, ar mano to geriau, nu atgaunu informaciją, reikia tą padaryti. Ar mano to geriau, kitiem nuo to geriau, ten dievui kažkam, visatai nuo to geriau. Ir tada čia vienas iš tokių, vat, ne, testų, kaip patikrinti tai, ką aš suprantu, tai, ko aš noriu, tai, kas ten, nežinau, vyksta, tai, ką man siūlo. Ir dažnai pamatysite, kad kas jums yra viskas okei. Okay. O jeigu jums ten nei man naudos, nei kitiem nieko, tai ką aš šiaip ar nesąmonė. Taip. Rita klausė. Čia klausimas buvo apie tai, kas sako, kad mes, nu, jeigu dabar mums stumia į vienišus santykius, nu, net taip galim pavadinti, naujo amžių santykius, kur žmogus vienišas, individualistas, egoistas ir jam nereikia nieko. Kodėl po 7 metų Rita klausia, jiem turėtų rūpėti, kodėl jie, kurie nori viską suradyti, sukel chaosą, pasinių metų, jie pradės atgailauti. Jie nepradės atgailauti, žiūrėkite. Visi šie projektai, tarp kitko vienas didžiausias ir paskutinis, tai yra kapitalizmas,
kapitalizmo principai žmogiški, tai yra, kad ekonomika turi nuolatos augti, o kad jinai augtų, reikia skatinti vartojimą. Ir jie pripažino, kad tai yra klaidingas kelias. Jisai žaloja ekologiją, jis žmonės padaro, po tokius priklausomus nuo vis ten kažko naujo, daugiau, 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 ir tame nėra prasmės. Ir dabar keičia kursą į žaliai kursą. Todėl niekas neatgailaus rytą. Tiesiog jie pamatys, kad jie negali tai pasiekti savo tikslu, išardydami šeimas. Ir tada jie sakys, a, nu tai tada gerai, sujungiam. Nu, atgal. Ir viskas. Čia niekas neatgailauja, visiems nusispjauti. Neturėkit tokių iliuzijų. Čia, kad būtų, reikia būti žmogum, kad atgailautų, kad kažko gailėtis, turėti moralę, sąžinę. Nu, žiūrėkit. Aš dabar duosiu jums tokį pabaigą pavyzdį, kad suprastumėt, kas yra žmogiškumas ir kaip gali būti tokie dalykai labai svarbus. Aš dabar neprisimenu kur, bet man atrodo, čia yra palyginimas japonų kultūros ir religijos, man atrodo. Ne, ne religijos, o... Kaip čia yra pavyzdys, bandau prisiminti. Nu, žodžiu taip, kad yra toks dalykas, kad žmogus kažką padaro, čia aš apie tą atgailavimą, ne, arba ten. Tai, kai žmogus kažką padaro, jam gėda būna prieš artimus. Nu, gėda. Prieš artimus dėl savo poelgių. Ja? O kai religija yra gėda prieš Dievą. Ir net yra lygių sakoma, atleisk jiems jų nuodėmes. Nes aš atleisti negaliu. Tai tu atleisk. Tu padaryk. Dievo valia. Kažkam kitam. Reiškia, nusimeti atsakomybę už poelgius. Ir va taip formuojama per kartas tūkstančiais metų. Tai kaip gali būti kažkas gerai? Kaip gali žmogus moralus, sąžiningas, padorus? Kaip? Jeigu jis nekaltas, jis ten, nu jau atsiprašiau. O kad čia prieš, tu atsiprašinėjai prieš, jo, prieš artimus, prieš aplinkinius, prieš šeimą, ne prieš Dievą. Čia yra asmeninė atsakomybė. Prieš savo, va, jie su tavim čia. Ir tu prieš juos neši atsakomybę. O ten prieš kažką nematoma. Vat viena iš strategijų, kaip galima padaryti. Žmogų begėdį. Žmogų niekšą išauginti. O taip. Taip, okei. Okay. Nu, mes jau kaip valandą, tai manau, tikiuosi jums. Nu, sunkus laivas, bet nu, tikiuosi kažkokių insightų gavote. Čia galima labai daug kalbėti. Tarp kitko, čia sugalvojom, šiandien planavom stovyklą padaryti. Mokymų. Vat, senai buvau išvažiavęs, išvykęs savaitei. Tai va dabar organizuojam Kiprą, man atrodo. Lapkričio 8 dieną, man gal atrodo. Nu, kažkas tokio už mėnesio. Tai jeigu norit, kas parašykit, noriu, parašysiu jums. Savaitė mokymai ir poilsis, 5 žvaigždutės ir taip toliau. Nes, nu, skris galima, žiūrint, kur tiesioginis, kur nereikia jokių ten skiepų kažko, nu, ten su pasu ar su kažkom, su testu galima nuskristi. Tai vat irgi, nes ten galima ilgiau panardyti, nes visą savaitę kartu ir galima labai išanalizuoti labai giliai visokius įvairius dalykus. Kristina čia klausia, ar vyras turi padėti auginti vaikutį? Metu, ar jis turi medžioti mamutų, nereikia norėti pagalbos migdant vaiką, su mažyliu simti ir panašiai. Žinau, kad vaikas iki šių metų pilnai priklausomas nuo mamos, vėliau kas metus tolsta. Taip, gerai. Žiūrėkit, yra įvairių vyrų. Tas turi, negali nieko pasakyti. Faktas, kad turi būti ryšys, faktas, kad reikia bendrauti. Reikia nuskatinti, bet matot, moteris visada nori daugiau, ne kad skirtų. O vyras, sakykime, jis labai užsiėmęs, jis labai medžioja mamutus, ne. Jis aišku, jam nėra labai įdomu, nuvažas vaikas, nu ką jis nesupranta, jis nesusigaudo nieko. Kai jis didesnis, jo, sakykime, ten nuo 14, 15, 16, iš vis dažniausiai vaikai jau daugiau su tėvu įdomesnis, mamos dar to būna pyksta, nes tėvas realiai kažką daro, kažkokį jūs tai į tą realų pasaulį įveda. Jo, mama duoda tą socialinį, ne. Ta šeimos energija, meilė, supratimo, žodžio, saugumo, ne visus šitus dalykus. Čia pagrindinė raida vaiko, pagrindinė raida, kad jis jaustųsi. Nes jeigu neduosit meilės, arba meilė tik už gerą pažymį, jis išeis į pasaulį, sakys, mane niekas nemyli, jeigu aš nieko nepadarau. Tiesiog, vat, aš turiu. Ir jeigu aš kažko nepasiekiau, aš esu viskas. Mane nieko vertas. Nu ir ten daug, daug dalykų. Ir tai, aišku, nu, pačiu pradžiu mama duoda, bet tėtis irgi turi, aišku. Migdyti, nu tai aišku, ne kiekvieną vakarą, bet nu, migdyti tikrai turi mokėti. Nu, šis viską turi mokėti. Taip pat duokit vaikas
savaitėj ir viską supras, ko reikia daryti. Duokit tokį iššūkį, nu, palikit savaitę, išvažiuokit pailsėti. Nu, aišku, metu, kai aš juokauju, bet tarkim, po metų, pusantrų ten, ne, palikit išvažiuokit, bus labai gerai viskas bus. Jis susidraugaus ir išmoks ir supras. Bus viskas gerai. Aišku, turi, aišku, tėtis būti, bet, nu, ne tiek kaip mama. Man te klausia, ką galvojate apie teoriją ar planą nusavinti žmonių turtą, kiek realu? Ar iš vis įmanoma apsaugoti, kokią strategiją išlikimo reikalinga? Oi, ne, tai čia 100%, o kodėl ne? O kodėl nenusavinti turtą? Žiūrėkit, nusavinimas vyks labai paprastai. Įvedami vis nauji mokesčiai ir apribojami ir viskas. Nu, tik turit namą ar 10 arų žemės. Nu ir mokėsit ten, nežinau, 5 000 į metus. Viskas. Kas mokės? Nu kaip mokėt? Už nekilnojamą. Dar plius šildymas, plius ta. Ir viskas. Taigi mes prie to einam. Automobilio mokestis jau yra. Man labai keista žmonės. Tai, o gal tai bus? Tai kad jau dabar. Jau dabar tai LinkedIn'e pažiūrėjo ten, ar verta pirkti antrą mašiną šeimai. Mes važinėjom, du vaikai, tai gal su viena ten išskaičiuoti bando. Vat jau atėjom šitą pasaulį. Aš nesulaikau net parašiau, kas jums yra, sako, ko jūs skaičiuojat, kaip čia, neapsimokė, kiti gynasi, ne, tu permokė, ten tau kainuoja. Tai jūs tiesiog vargšai, jūs neuždirbat pakankamai, jūs jau davėte iki to, kad jūs su dviračiu važinėsit žiemą, su dygliuotom padangom ir dar didžiuositės. Kai kaimynas pravažiuos, kuris kitoks ten, su kokiu Ferrari, sakys, niekšas, teršia gamtą. Vat kas bus, tai jau dabar eina prie to. Nu, žiūrėkite, viena iš strategijų irgi tą dalyką. Nu, paimk pakelt dujų naftos kainą. Nu, dabar žiūrėkit, niekas nemontuoja saulės elementų. Ant stogų, ne? Nu, nesąmonė. O elektromobilių neperka. Kaip priversti? Tu neįsakysi žmogui. Reiškia, ką? Padarysim taip, kad bus ten, nežinau, parkavimas brangus, mokesčiai bus brangus, dyzeliniam, benzininiam, ne? Ten padarysim, kad dujos kainuotų 10 kartų brangiau. Benzinas kainuotų 5 € litras. Nu, va, to elektromobilis. Elektromobilis atsieit pradžioje nemokamai, po to vėl pradėsi mokėti. Tiesiog jie nesvarbu. Ir turtas taip pat. Niekas netiminės taip nusavins, ateis ir čia revoliucija dar reikalinga. Šiais laikais manau, kad tai nenaudinga. Nes pagrindiniai pinigai ir yra pas žmonės, kurie turtingi. Tai kaip, jeigu atiminėti iš visų. Neįmanoma atskirti iš manęs atims, ne. Jie ves mokesčius atitinkamai praraja tarp turtingo ir nu, vidutinio nėra. Ne, vargšo. Žiūrėkit, kaip pasakyti vargšo nuo turtingo? Vargšas viską, ką uždirba, išleidžia. Nesuprantat, nu, ta nuoma, būstas, leasingas, vaikai išleidžia. Ir jeigu 6 mėnesių ar metus jis nedirbs, pas jį nėra pinigų nulis. Turtingas, tas, kuris nieko nedarant uždirba. Nėra jokios vidutinės klasės. Čia yra pasaka tam, kad nu, aš vidutinė klasė, nu, uždirbu 5 000. Nu, bet vis tiek išleidi. Metus, jeigu tu nedirbsi, ką? A, jau neturėsi pinigų. Jūs turite aiškiai šitą suprasti. Taigi, ta pilka zona tarp turtingų, jinai didėja ir didėja ir didėja. Nusivaizduokite, jeigu jums reikia ten šeimai, ten viskam, ten 3 000 eurų, pavyzdžiui, į mėnesį. Jeigu vidutinis, nu vidutinis, kokie 8% metinis, vidutinis, nu, jeigu jūs galite kažkur tai padėti į fondą, ar nekilnojamą turtą, ar taip toliau, taip toliau, nu vidutinis, ne, aš to gerai, paimsim 10. Nu tai paskaičiuokit, kiek jums reikia turėti pinigų, gryno kapitalo, kuris nejudinat, nieko nedarot, kuris atneštų šitus pinigus. Bet čia aš neskaičiuoju infliacijos. Čia gerai, kad kasmet didėtų. Nu, bet tai, okei, okay, 10%, kiek reikia? Kad jeigu 3 000 išleidžia, tai reiškia per metus 36 000. Nu, jums reikia, jeigu 100, tai milijono, čia 3 gubai mažiau. Nu, tai reikės kiek? 300 000, man atrodo, ne? 300, jo, 10. 300 000 reikia turėti padėti kažkur. Va tada jūs galite priskirti save prie turtingo, nes, nu, iš esmės jūs nieko nedarant gyvenat. Nieko nedarant. Todėl daug kas pagauna šitą dalyką, jie propaguoja šitus dalykus, ten tas pasyvinės pajamas, taip toliau, bet aišku, apgaudinėja ir meluoja žmonėm, ne, siūlydamiesi visiškas nesąmones. Tai yra paprasčiausias pasyvės, o tas pajamas, jos yra galimos tik tada, kad jūs turite kapitalą, kuris yra investuotas kažkur. Viskas. Bet irgi reikia žiūrėti 20-30 metų, nes bus taip, kad jis nieko neuždirbs. Ir būstai gali atpigti, nes rajone vat, pabėgėlė atsikraustys prie jūsų rajone ir nukris kaina per pusę. Nu, krizės, visokie dalykai. Todėl, bet šiaip, jeigu jūs norite lipti į tą turtingųjų, sakykime, ne, kad negyvent, kad nu,
Tai jums reikia va, to siekti. Bet net ir tas super turtingas, suprantat, irgi yra sąlyga, nu tarkim gerai, jūs gyvenate už 3000, įvedė už garažą mokestį papildomą, nekilnojamo turto, ten už automobilį, ten už antrą dvigubą, už trečią keturgubą, ten už kokius nors vaikus mokėti, ką nors valstybė reikės. Jo, vis mokesčių daugiau. Už kokį namą, sodas, močiutės kaimą, jo ir žiūri, tuo, jo man reikia dar daugiau. Pinigų nėra, ką jūs darysit? Išsipardavinėsit. Ir tikslas, taip ir, nu, tikslas, ką žmogus gyventų, nežinau, dviejų kambarių bute, penkiese, nu, televizorius per visą sieną, viskas. Tai va čia toks ir žmogus pats ateis, niekas jį nepasodins. Jis pats ateis, a, per brangu, čia mokėti, ką man reikia, neapsimoka, važinėsiu su paspirtuku, pirksiu padėvėtus rūbus, valgysiu pigiausią maistą, nekeliausiu, nes užsidėsiu 3D akinius ir žiūrėsiu, tas pats, kam permokėti, ne? Ir taip toliau. Ir žmogus pats tada ateis. Jis dar džiaugsis, sakys, aš kietas, aš, žiūrėkit, Europoje jau yra mokymai senai. Kaip išgyventi už ten 300 eurų per mėnesį? Kaip išgyventi už 500 eurų? Tai yra kur pigiau? Kuponai, čekiai. Nu, kas gyvena užsienyje? Matėt, kas vyksta? Taip, okei. Okay. Nu, gerai, viskas. Okei, okay, tai ačiū draugai. Jo, išsaugosiu tą blaivą, čia aš senai tą dariau kažkaip. Kažkaip man čia išsaugoti, įdėsiu YouTube, galėsit pažiūrėti. Ačiū už pasidalinimus, ačiū už komentarus, tikiuosi daviau pamąstymo. Sakau dar kartą, aš nesu negatyvistas, ar ten pesimistas, ar pozityvistas, ne, aš esu realistas, bandau būti iš visų jėgų tokiu. Tas posakis tinkamas, kad nieko nėra blogo, kas neišeina į gerą, jeigu tu suvoki, kas vyksta. Dažniausiai visos tos citatos nukirstos. Tai va, jeigu tu supranti, kas vyksta, tada viskas tau išeis į gerą. Todėl aš linkiu jums tik tai gero, kad būtumėt laimingi, realizuoti, sėkmingos asmenybės. Taigi, gražus vakaro. Su jumis buvo Evgenijus. Ačiū ir iki.